Восілка ранкою летить. Все китип негу по кару. А я вуса бус лайкей. Ir plaukia į marias gilias. Šventosios upės. Kas tau davė šitą? Čia toks žaidimas. Ieškom išdaviką. Kas? Aš neturiu ką išduoti. Visi mes turime ką išduoti. Mes gi išdavėm Lietuvą. Jie galvą sudėjo. Miške, o mes išdavėm. Nuo didvyrių iki išdaviko vienas žingsnis. Mes su jumis. Rūgelė su jumis, Leonai. Emilija, saugok. Vis dar nesupranti, su kuo reikalą turi. Po karo prancūzijai fašistų kekšės plikai skusdavo. Čia tu šitą parašyjai? Ir nebėra. Emilijus. Na pamėluok, kuo velnių, Emilija, na! Aš sakai heroizmas. Miškė supūt, ar išlikt, išgyvent. Nėra tos Lietuvos. Šaudė, išvežė, melioracijos griovius paskandino. Bet aš šaukiau. Visa širdim šaukiau gyvenimą. Ei, mergaitė, taigi ne į tą pusę eini. Dabar atėjo meilė. Bijot mažos mergaitės, iš kurios nieko negalite atimti, nes tokie kaip tu. Jau viską atėmė.